Akvilė parašė, laukiu didžiosios rinkos aikštėje, eisim puodų žiesti. Bet ir pavadinimą aikštės kaip parašė. Gerai, kad neparašė, lauksiu didžiojoje rinkoje. Na, palauksiu, susitiksim, pasiaiškinsim. Labas, nusiteikusi puodą nusižiest. Kokie puodai? Tu pažiūrėk, kaip tu žinutę parašėjai. O kas blogai, net su lietuviškais rašmenimis surašiau. Aikštės pavadinimą su klaida parašiai. Uai, gerai. Eikim į Arnetų namą ir kol naisim, jūs man viską paaiškinsite. Tik paskubėkim, nes ten mūsų jau laukia tradicinis amatininkas Mindaugas Mažalis. Tai kaip tuos aikščių pavadinimus rašyti? Daugia žodžiuose gatvių aikščių pavadinimuose visi žodžiai išskyrus bendrinius. Na, jungtukus, prielinksnius, tokius žodžius kaip aikštė, alėja, skersgatvis rašomi didžiosiomis raidėmis. Pavyzdžiui, didžiosios rinkos aikštė. Tai abu žodžiai didžiosios rinkos bus rašomi didžiosiomis raidėmis. Aikštė tai aišku bus rašoma mažąja raidė, nes tai paprastas bendrinis žodis. Yra Kėdainiuose tokia Genių slėnio gatvė. Tai abu žodžiai Genių slėnio bus rašomi didžiosiomis raidėmis, nes abu žodžiai sudaro daugia žodį gatvės pavadinimą, arba kitaip sakant gatvės vardą. Yra mūsų mieste tokios gatvės – Gandrų krantinė ir Liepų takas. Tai čia žodžiai krantinė ir takas mažosiomis? Aišku, mažosiomis, nes tai yra paprasti bendriniai žodžiai, jie neįeina į daugia žodį pavadinimą. Man visad būdavo painu rašant, tarkime, tolimieji rytai, vakarų Europa. Tokie žodžiai kaip rytai, vakarai, pietų, šiaurė paprastai rašomi mažąja raide, kai neturima galvoje regiono pavadinimo. Pavyzdžiui, pučia šiaurės vėjas, einu iš vakarų į rytus, rašoma mažąja raide. Taigi tavo minėti pavyzdžiai, vakarų Europa, tolimieji rytai, visi žodžiai rašomi didžiosiomis raidėmis. Visai smagus tas puodžiaus amatas. Aha, smagiai atrodo. Ir aš norėčiau ką nors nusižiest. O jūs žinojote, kad keramika yra viena seniausių amatų ir meno rūšių? Būtent su keramika siejama civilizacijos pradžia. Keramikiniai dirbiniai Lietuvoje paplito labai seniai, net 3. 1000 metyje prieš Kristų. Bet reikia sakyti ne keramikiniai, o keraminiai dirbiniai. O kodėl? Juk darome iš žodžio keramika, tad keramikinis. Darybos pagrindas šiuo atveju yra graikų kalbos žodis keramos, kuris reiškia molis. Taigi priesagos inis inevediniai šiuo atveju yra keraminis keraminė. Palygink, simbolis, simbolinis pavadinimas. Juk nesakom simbolikinis pavadinimas. Nors yra toks žodis simbolika. Arba botaninis draustinis, nesakom botanikinis draustinis, nors yra toks žodis botanika, taigi bus keraminis puodelis, keraminė lėkštelė. Na tai aš labai norėčiau nusižiesti visą keraminių puodelių servizą ir dar cukrinę. Tai tikiuosi mane pakviesi iš tų puodelių arbatos atsigert, ar ne? Thank you.
automobilių nuoma. Puikus kainos ir kokybės santykis.